Labas vakaras visiems, su jumis Alijansum tobulėjimo sistema ir čia aš Astijus. Sveiki visi, malonu jūs matyti šį vakarą. Parašykit ar girdit ar matot, uždėkit kažkokią emociją. Kaip jums sekas, draugai? Taip, tai labai džiugu, kad susirinkot. Turėsime labai įdomią temą. Kalbės Jevgenijus apie tai, kaip jam pavyksta nuolat augti ir tobulėti, pasidalinsime gal kokiais būdais, metodais, tai bus tikrai įdomu ir labai džiaugiuosi, kad taip gausiai susirinko, bus tikrai smagu. Taigi, labas Vytautai, labas Inga, Viktorai, Jurgita, Ramūnai, sveiki, malonu jūs matyti. Kaip visada, kviečiu pasidalinkit, galbūt tai bus naudinga jūsų draugams, artimiesiems, ar šiaip kitiems žmonėms. Taip, tai vasara įsibėgėjus, daug kas atostogauja. Kaip jūsų gyvenimai? Kas naujo, kaip sekas? Parašykit. Ar puikiai vasara jums ši, ar ne? O aš pasidalinsiu vakarykščią dieną. Vakar Alijansum tobulėjimo ekosistemoj turėjom neįlinę lektoriaus kėdę. Tai trumpai tariant, Alijansum kiekvieną savaitę kviečia vis kitą lektorių. Turim jų paskaitą, dalinasi žmonės savo žiniomis, įžvalgomis, duoda vertę bendruomenės nariams. Tai vakar turėjom tokią atvirą pamoką, galėjo prisijungti visi, norintys sudalyvauti, turėjom juoko jogą. Tai neįlinė tokia lektorė buvo, bet buvo labai linksma, labai įdomu. Prisijuokėm, pilvo skauda dar šiandien. Tai yra visokių įdomių dalykų, kaip galima aukti, tobulėti, lavinti save. Tai visi tie, kas yra Alijansum ekosistemoje, puikiai žino, mes daug apie tai kalbam, bendraujam. Šiandien taip pat pakalbėsime apie tai. Taigi, matau, Inga rašo, jog vasara puikia. Džiugu girdėti Inga, kad vasara yra puikia. Tikiuosi ir kitiems jinai yra nuostabi ir dar bus daug įvairių nuotykių ir gerų dalykų nutiks. O geri dalykai nutinka, kai turim gerą nuotaiką, nusiteikimą, žinom, kur einam, žinom, ką darom. Tam reikia turėti palaikančią kompaniją aplink save, draugus, bendruomenę, visada lengviau eiti kartu. Vytautas rašo, tikrai buvo linksma, negalėjau sudalyvauti, žiūrėjau įrašą, taip prisijokiu. Taip, tai Vytautas kalba apie mūsų vakarykštį renginį, taip prisijokėm visi, smagu buvo tikrai, labai įdomu ir linksma. Įdomių dalykų yra šiandien gyvenime, reikia nebijoti išbandyti viską, kad paskui nebūtų ko gailėtis. Taip, Vytautas dalinas, kad vasara puikiai ir vis gerėja. Šaunu, Vytautai. Taip ir turėtų būti, jeigu augom tobulėjom, viskas tik auga ir gerėja. Tai tokios mintys, tokios vasaros, kągi kviečiu Jevgenijų ir pradėsime mūsų pokalbį. Taigi, kol Jevgenijus dar jungiasi, pažiūrėsim komentarus. Aha, sveiki, labas, taip, puiku. Taip, labas, Ilona, labas, Jevgenijų. Labas, labas, draugai. Taip, kaip mane matot, girdit, viskas gut? Taip, viskas okay. Puiku. Švietimas toks, ne, stengiuosi visada kažkaip būtų gerai, bet, nu, okay, matosi svarbu. Taip, nu ką, gerai. Tikiuosi bus geras įdomus vakaras, ne tik tai man visada būna įdomu, kitaip čia nebūčiau, bet tikiuosi ir jums. Čia Astijus reikia paprašyti, kad jisai užduotų kažkokius gilesnius klausimus. Jūs taip pat užduokite ir aš pabandysiu giliai išnagrinėti, kažką parekomenduoti arba kažkokį savo suvokimų pasidalinti. Mhm. Tai, nežinau, nepasiruošęs aš kažkokių klausimų. Ne, tai viskas natūraliai turi būti, nereikia ruoštis. Taigi, žinai, mūsų nereikia ruoštis. Aš labai norėčiau, kad, kaip ir sakėjai, kad ateitų kuo daugiau klausimų iš auditorijos, kad žmonės pasakytų, kas jiems
skauda gal kažkur, gal neaišku, kažkas yra, gal nesiseka, o kažkur kažkas tai galėtume kažkur nukreipti, galbūt padėti. Tai jeigu taip apie mūsų šio vakaro temą, kaip tau pavyksta nuolat augti, tobulėti, tai aš gal norėčiau pradėti tą klausimą, va, o kam to tau reikia? Gal pradėti? Astijau, sekundė, mikrofoną lėtymą atėti su rankom, mikrofoną ten, kur pas tave kaba, tai tiesiog... Okay. Gestikuliuoti man irgi patinka, be abejo, štai, bet triukšmas, taip, nesk, sorry. Gerai, rankas laikysim. Jo, nu kažkaip, nuo to, nuo mikrofono. Gerai, tai tiesiog, vat, mūsų tema yra apie nuolatinį augimą, apie tobulėjimą, tai nereikia turbūt žmonėm pasakot apie tavo pasiekimus ir kaip tu vat, nuolat rodai kažkokius rezultatus. Tai labai tikėsimės kažkokių įžvalgų tavo pasidalinti, kaip tu darai. Tai, bet aš norėčiau vat, pradėti nuo tos pradžios. Vat, nu, kam vis dėlto reikia čia to augimo? Tu gal toks, gal tau reikia, o gal kitam nereikia? Nu gerai, jo, pabandom, gal kažkokios ir metodikos susiburs, ne, 3-4 kažkokie būdai, ne, kaip galima progresuoti, nu, sakykime, arba amžinai, ne, arba nuolatos, arba su nu, mažesniom pastangom. Tai yra, dažniausiai pastangos ne tai, ką mes darome, o privers save padaryti tai, ką reikia. Dažniausiai pastangų reikia privers, nu, sakykime, valios disciplinos, bet čia yra tokie neapčiopiami žodžiai, ne, valingas disciplinuotas, ką? Ką reiškia, ne? Tai turi būti kažkokie tokie trigeriai, ne, arba kažkokie aplinka tokia, kuri nuskatintų, arba nu aš toksai kažkodėl. Bet prieš kai pradėsim, aš kaip prisiminiau, kad tai yra nauja knyga mano, tai aš atnešiu, kad parodyti, vat nepasijėmiau. Sakau, nuo jo vietoj, tai toj sekundė. Taip, tai vienius, kur kol nuėjo ieškoti, tai taip, dar viena naujiena, dar vienas įdomus dalykas, ketvirtoji knyga. Tai tiesiog Evgenijus pasidalins truputį apie ją, bet man tai yra dar vienas įrodymas, kad žmogus nuolat auga, progresuoja, turi ką pasakyti ir kuo pasidalinti. Tai labai džiaugiamės, kad turim tokį žmogų šalia ir galim jo paklausti. Tai būkite ir jūs drąsesnė ir duokite klausimus. Taip, mes nesiskiriam nieko, draugai. Ir bandymas pasiteisinti, nepykit, kas taip sakot, kad pas mane yra talentas. Nėra jokio talento, nejokinkit. Visiškai, čia ne, čia visi gali viską. Talentas gali būti fiziologinis, ne, ūgis, genetinis kažkoks, stipresnis, ne, nu, protas gali būti šiek tiek taip suformuotas, kaip sakome, tiksliukai, ne, ar dar kokie meni, bet nu, ir tiek. Gyvenime galima būti laimingų bet kokiu. Jo, knyga, va, šitą laukiu labai. Jo ketvirta knyga, nu, čia trečia, nes Aliansium knyga neparduodama, bet, nu, čia tiek įdėta, čia taip padaryta, čia aš nežinau, jeigu čia vadovėlių jūsų gyvenime taps, viską galėsit pasiekti. Čia yra kosmosas. Šiaip nesitikėjau, kad va, tai padarysiu. Aš ilgai, daug metų galvojau, ar pertikti tai popierių. Vat pertikti. Nes čia yra, nu, tiesiog, čia yra... Labai daug, jo 200 puslapių be abejo, ir labai daug, virš 40 tiemų, schemų, ir tai yra darbo knyga, kur užrašai, jis turi būtinai save testuoti, būtinai matuoti, nu, čia jeigu tai taps jūsų gyvenimo vadovėliu, tai yra bus, nu, tiesiog, jūs ant tiek skirsitės nuo kitų žmonių, ant tiek aiškiai suprasite, ant tiek mokėsite keistis ir siekti savo tikslų ir padėti kitiems žmonėm. Kosmosas. Pasakyčiau, kad aš jau taip visiškai net gyvenu, ne, tai labai sudėtinga, tarkim, tarp 40 kažkokių tai metodikų, ne, sakykime, nuolatos juose būti. Labai sudėtinga, bet bent jos turėti ir suprasti būtina. Būtina. Tai čia buvo didelis darbas, tikrai didelis darbas, tikrai sunkiai man sekėsi tai pertikti, bet manau, kad kaip visada parašiau paprastai žodžiais, nieko ten, jokių autoritėtų, jokių nukreipių į kokių nors profesorių, straipsnių, mokslinius tyrimus. Paprastai logiškai, kad kiekvienas žmogus galėtų tai pritaikyti savo gyvenime. O paimti ir pritaikyti. Man visada to trūko. Visada to trūko. O pasirodo, taip ir turi būti. Paprastai. Tai va, tai Astijau, sorry, čia toks interpas. Nu, daugiausiai džiaugiuosi dėl šios knygos. Tikėtina, irgi jos neskaitysiu, kaip ir visų kitų. Kaip jau jas turiu rankoje, ne. Bet, ne, labai džiaugiuosi. Labai džiaugiuosi.
Taip, ok. Važiuojam tada. Gerai, tai mūsų tema yra, kaip tau pavyksta nuolat augti ir progresuoti, bet aš pradžiai norėjau padaryti, kad tu padarytum tokį įvadą, ar iš vis to reikia, ir ar galbūt tau yra, tai yra reikalinga va, tas augimas, progresas, gal kitam žmogui tiesiog to nereikia. Nu, jeigu jums patį bazinį dalyką, žiūrėkit, labai įdomiai. Aš pradėsiu nuo tokių labai įdomių dalykų. Labai šiandien galvojau kaip tik. Klausiau tokį interviu, podcastą. Ir aišku, visada būna klausimas, koks nors į pabaigą, ar tu laimingas. Ir aš galvoju, jis ant tiek nuvalkėtas, jis mane visą laiką kažkaip taip išdėlės kabina. Kabina ta, kad kažką reiškia, aš nesuvokiu apie tai. Žinot, kaip visus jūs kažkas kabina, kažkas neiškumas, kažkas neturalu, nelogiška. Jum. Ir man buvo taip, aš galvoju, visgi, o kas yra ta laimė, kas tai yra? Jeigu jums paprastai, nu tai laimė, kada žmogus laimingas, kada viskas vyksta, kaip jis nori. Ir nereikia čia pudrinti smegenų, kad aš, va taip, nu taip, kaip tu nori. Tai gali būti ir sudėtingi dalykai. Ten sunkiai atliečiai, verslininkai, dar kas nors nekur sunkiai dirba, rizikuoja. Bet jie taip nori ir jie laimingi. Tai reiškia, laimė tai yra visiškai egoistinis dalykas, absoliučiai egoistinis dalykas. Todėl man, aišku, iškyra klausimas, ne? Tai ko laimingai tada tie, kurie nieko neturi, sakykime, medituoja, kvepuoja, šypsosi, reiškia, jie, nu, ką daro? Jie čia yra emocinis dalykas. Tai yra, jie padarė laimę, jaustis kažkaip, pakilėtai gerai. Tik tai. Bet iš esmės, tai irgi egoizmas. Noras jaustis gerai. Dabar egoizmas, tai kokį turi atspalvį? Nu, man tai jis visiškai natūralu. Tai yra egoistas, esu aš, kuris nori, kad man būtų gerai. Okay. Gerai, jeigu giliau žiūrėti. O tada aš laimingas nuo to, ką aš noriu. Bet daug žmonių laimingi tada, kada, nežinau, nu, supaprastinsiu, ten geria alkoholį kiekvieną vakarą, sako, beprasmį leidžia dienas, kiti, ką nors apgauna, apšmyžia, parašo blogą komentarą apie žmogų, kurį nepažįsta. Jie kaifuoja, įprasmina, aš šitam parodžiau čia, žinos dabar. Ir jie nuo to laimingi. Dabar tada klausimas. O kas yra ta laimė, kodėl tokia neskirtinga? Todėl, kad jinai priklauso nuo mūsų tokio, kokio mes susiformavom per gyvenimą. Ir tik todėl jinai skirtinga. To, kad pats žmogus suformavo, kad kiti niekša, jis geras, todėl jis ten rašo piktus ten komentarus. Arba žmogus suformavo, kad nu, verslininkai yra ten aferys ir blogi žmonės. Turtingai tik tai, kas pavogė. Ir jis va taip įsiprasmina, va, su tokia kritika, su tokiu požiūriu. Atitinkamai jis niekada nebus toks, nu, kas jam nepatinka. Nu, jis taip suformavo. Kita kaip tik. Viską gali pasiekti. Viską priklauso tik nuo manęs. Ir jis jaučiasi laimingi nuo to. Tai žiūrėkit, reiškia, mes galim net pakeis laimės. Nu, laimės, jo, pojūtį. Arba tą laimę jausti. Nu, visiškai kitokių veiksnių, rezultatų, siekių, darbų. Galim. Galim. Net čia mes galim atrasti metodikų. Ir, aišku, jūs, jeigu jūs užsiimat savigą, žinote, kad galima pradėti kaifuoti, būti laimingo nuo to, kas to nepatiko, ne, nuo to, kur tu buvai iš tikrųjų pervertinti, pakeisti vertybės, pakeisti savo mąstymą, požiūrį ir, nu, vėl, jo, ir būti laimingu iš tikrųjų, sakyti, nerealiai, aš iš tikrųjų gerai gyvenu, viskas vyksta gerai, puiku, ir aš čia neburbuliuosiu ir nebūsiu nepatenkintas, iš tikrųjų tai yra gerai, ir tapti laimingesniu žmogumi. Tai vat, na, tai bazinis dalykas toksai. Tada, čia toks įvadas pas mane. Ir tada, ar visiems reikia augti? Be abejo, mes matome žmonių, kurie nenori progresuoti ir augti. Jie nori, kad būtų viskas taip, kaip vyksta, ir pati didžiausia trauma, kada kažkas naujo. Ir, o, blema, vėl naujo. O, vėl keistis, vėl. Kodėl? Aš todėl, kad aš prieš tai, ką pasakiau. Jie taip yra susiformuoti, jie tokie negimė, jie tokie netėjo, neskrido iš mėnulį. Tiesiog, nu, va, taip gyvenimas jos tokius padarė, o po to jo nusprendė likti tokie. Suprantat, ne? Likti. Čia sprendimas jau. Kai tu esi ten jaunas, arba tu neturi tos informacijos, kurią aš dabar kalbu, kad galima pasikeisti, tai akivaizdu, dabar atklausyt mane ir likti nelaimingu, nu, yra, nu, jokinga, ne? Suvokimas atinam, sakai, o, tai aš patruputų ką keisius ir tapsiu tokiu, kuris tokį rezultatą gyvenime turės, kuri nori. O ne, koks išeina, aš toks.
Jokiai mėgsta žmogus sakyti, nu aš toks, nu ką aš galiu padaryti. Tai yra, aš nieko nenoriu daryti dėl savęs pačio. Todėl, jeigu neversti tų žmonių keistis ir jie nenori keistis, tada savykdo ne visiems. Ir tiem, kurie nenori pokyčių, tai traumuojantis dalykas. Todėl nekenčia naujovių, technologijų, jiem ten visko to nereikia, čia išsigalvoja ir anksčiau buvo geriau. Tai yra anksčiau, tai yra kaip visada, nu tiesiog nu, kaip jis priprato. Tai ne anksčiau, kad 100 metų, bet tiesiog, nu, vat, anksčiau buvo geriau, nes todėl ne. Bet jeigu tai veiktų, ir daryti žmogų laimingų, kad daugybė žmonių nenori keistis, nenori mąstyti, nenori suprasti, nenori nešti gėrio, nenori realizuoti savo potencialo, tiesiog jie nenori, nenori to daryti. Jeigu tai paklausai, kad tu norėtum ten realizuoti save, aš tau duočiau ten, nežinau, galimybės, žinias, tu sakysi, oi, ne, yra. Dabar, kodėl tai yra, tie žmonės negyvena laimingai ir net va taip paprastai, kodėl vis tiek, kad gyvenimas nėra asfaltuotas kelias. Gyvenimas yra nenuspėjamas. Ir niekada nebuvo statiškas. Ir dar daugiau, žmonės šitie įveda save destrukciją. Jie nori stabilumo ir ramybės. O stabilų ir ramų kur? Kapinėse. Ten stabilų ir ramų. Tas pats. Tai reiškia, jie siekia destruktyviai save sunaikinti ir siekia mirties. O ne gyvybės. Nes gyvybė visą laiką nauja. Ir va čia mes ateinam tada į tokį bendrinį suvokimą, kad pasirodo, mes turim trokšti naujų žinių, naujų ten gyvenimo būdų, metodų, naujų kažkokių ten technikos, technologijų, naujų iššūkių, jo, naujų užduočių, naujų galimybių realizuoti save, pažinti, pamatyti, pabandyti, patyrinėti. Turim siekti. Ir tada mes matome, kad to kas gyvena ilgai ir nenobodžiai, tie, kas žmonės vat tokie. 80-90 metų prezidentai, verslininkai, visokie mokslininkai, viską rašytojai, ne? Visas gyvenimas kupinas, ten daugybė įvykių, ir jie dar taip ilgai gyvena. O kaip gyvena tie, kurie siekia ramybės ir stabilumo? Deja, trumpai ir labai liūdnai. Ir dabar, vėlgi, atsakykit savo, ko jūs viduje kyla? Kas kyla viduje? Jeigu kyla ramiai, stabiliai, jūs dabar suprantat riziką, kokia yra. Ir kad tai ne jūs. O tiesiog, nu, su jūsų gyvenimu taip atsitiko, kad jūs norit to. Kažkas, kas nori proveržį visą laiką naujo, taip toliau, okei, stabilizuokit šitą norą. Jo, padarykit jį prasmingų tai, kad panaudot jį maksimaliai, nu, jums pasisekė, jums bus lengviau, linksmiau, įdomiau gyventi. Bet jeigu jūs apsuptyje, kuri nori stabilumų ir ramybės, tai jūs traumuojat jūs. Ir neaišku. Todėl, va toks astio trumpas atsakymas apie tai, ar visiems reikia aukti. Tai aš užduot klausimą noriu auditorijai, tiesiog parašykit, aš taip supratau, dar perklausy Evgenijaus, bet jūs parašykit, ar aukti jum yra laimė, ar augimas yra laimė. Ir vat Evgenijų tau tas klausimas, iš to, ką tu pasakėjai, aš suprantu, kad tau nuolatinis augimas yra laimė, tu esi laimingas tada, kaip kažką pasieki, padarai, paaugo. Taip, visiškai teisingai. Tas stabilumas, pastovumas arba, kaip aš vadinu, tas pats per tą patį, man kelia didžiulį nuobodulį, energijos netekimo. Nes, nu, tiesiog aš sakau, nu, neįdomu gyventi. Nu, ne visi turbūt supranta, bet parašykite. Jums, kada yra įdomu gyventi, kada yra iššūkiai, augimas, reiškia, bet tai augimas, tai suprantat, kad jumsgi ne viskas pavyksta. Arba daugiau net nepavyksta, negu pavyksta kažką padaryti. Jūs apie save sužinot ne pačius nustabiausius dalykus. Kitiems atrodo kažkaip, žinai, realizuoti save, tai reiškia tik tai čia tave gėlėm apmieto, atlyginimus kelia, nes tu čia sugalvoji realizuoti save, ar tu ten jau perskaitė 10 knygų. Ne, čia yra pažinti savo, tas tamsias pusės, jas koreguoti, keistis, tai sudėtingu, tai prakaitas, tai baisu, tai nepriimtina jums būna, kad ne, aš netoks, aš ten geresnis, arba ten sužinoju apie save kažką tokio, kad geriau būčiau nežinojęs. Bet mane tai veža, aš tame matau energiją. Ašgi bandžiau visaip, jo, gyventi stabiliai. Bandžiau ten nieko nedaryti. Bandžiau daryti tą patį, sakykime, ne? Ir ten visur, nu, energijos, nėra energijos. Nėra energijos. O energija visada, nu, pagalvokit. Ir todėl vėlgi, jo, atsakykite, tarkim, jums augimas, asmeninis progresas, asmeninis tobulėjimas, sakykime, laužyti save pastoviai į kažkokį kitą, geresnį, ten, įdomesnį, iššūkiai, kažką keis, daryti, kalbėti apie savykdos temas, kalbėti
apie tai, kad kažką sukurti. Ne apkalbėti, o kalbėti apie tai, kad kažką padaryti, sukurti, realizuoti. Jūs kyla energija. O kažkam krenta. Ir ne vienas, ne kitas neblogas. Tiesiog čia jau pasirinkimas, ar jūs norit likti tokie, kokie yra, esat. Nu, aišku, aš negalėsiu pasakyti, kaip čia, kokia metodika būti stabilume ir tame. Čia, nu, nežinau. Morgė dar dirbti kokią morgę. Ten viskas irgi taip. Visi stabilai, negyvi. Mirs visada žmonės, o stabilus atlyginimas, darbas ir viskas. Kaip pavyzdys. Taip, turim tokį klausimą. Indrė, tai vadinasi, jei priimsime visus iššūkius ir neatmesime jų, tada taip auksime. Taip, be abejo. Nu, jeigu jūs norite, aišku, labai efektyviai aukti, turite, aišku, svajonę, aišku, tikslą, tai, aišku, jūs visiškai visų iššūkių nepriimsit, nes iššūkis ką? Važiuojam baliavoti. Kartais reikia priimti, kartais ne. Na, ten važiuojam palisėti, kartais reikia, o kartais gal reikia užsimti projektų. Įvairiai yra. Bet iš esmės taip, viskas turit priimti. O patikėkit, kad tai yra labai sudėtinga. Aš iki šiol, jeigu šiai galvojate, kad šiai kažkoks visagalis, sakai vaizdu, kad ne, aš iki šiol, net šiais metai, man atrodo, šiais metais aš nepriėmiau irgi vieną iššūkio su vienu mano tokiu startuoliu. Nepriėmiau vieną iššūkį, kai man sakė, ateina švedijos investuotojai, investuot kalba eina ne 1 milijonas eurų ir sako, bet tu turi pradėti nuo Prancūzijos. Ir aš apsišikau. Nežinau, ar tai gerai, ar blogai. Niekas nežino. Gal ir nebūtų to, gal ten ir nepavyktų. Bet aš tiesiog. Ir jeigu dabar man pakartotų, aš pasakyčiau taip. Suprantam. Čia normalu. Dabar aš nei save teisiu, nei kaltinu. Aš tiesiog priėmu ir kitą kartą aš būsiu žiauriai budresnis tokiam pasiūlymui. Budresnis. O aš gyniausi, ne, reikia pradėti nuo pavalti, čia, žinot, vat čia po biško, po to. Galvoti, aš pats suvokiau tai? Ne. Kai man atėjo treti, kiti atėjo. Ir sako, neįdomu, ką tu čia galvoji. Niekam nebus įdomu. Tai aš dabar ne tik Prancūzija, o iš 6 šalis einu iš karto. Tai čia ne man daėjo, bet tiesiog aš sugebėjau priimti tai. Matot, man net nedaėjo. Kai man atėjo kitas žmogus, sako. Suprantat? Vat kaip vyksta. Transformacija ir pokytis. Ir nebijokit savi irgi pamatyti. Jo, pirmą kartą ten apsišyksit, kaip aš sakau. Nereikia bijoti. Įsigastat, galvoja, tai ne man. Praeina laikas. Ir būčiau geriau su jais. Nu, šiaip dabar va situacijų tokio. Tai aišku, man pasiūlyta, aš eičiau geriau su jais. Nu, vat, prašau. Dabar. Bet, nu, yra kaip yra. Dažnai gal sunku priimti tą tinkamą sprendimą, kai neturi gal su kuo pasitarti, arba nėra kažkokių žmonių aplinkoj tavo, kurie galbūt jau ėjo tuo keliu ir galėtų tave palaikyti. Astia. Bet čiagi ir man ir sakė tie žmonės, su kuriais aš turėčiau pasitarti, ir man sakė, nes jį didesnį žmonė, o aš jų neklausau. Čia ir yra va dalykas toks. Mums atrodo, kad mums patart kaip turėtų palaikyti, taip kaip mes norime. Tai čia likti ten, kur tu esi. O čia ir yra tigras palaikymas, kad tu sako kažką tokio kontroversiško, kas tau tikrai iškels tave į kitą lygį. Su sąlyga, mes susitarėm, mes visi norim aukti, ne? Susitarėm visi čia, kad žiūrim šitą video, visi, kas sako, nenori aukti, nori stabilumą, išjungia ir einai žiūrėti serialą. Stabiliai. Tai vat, todėl mes nenorim klausyti, girdėti visokių nesąmonių, o mes tik norim bedrausiu tais, kuris sakys, viskas pas tave bus gerai, čia nieko tokio, normaliai, tai pateisim, tu jau tiesi gerai. O reikia aplinkos, kuris sakys, tu silpnas, tu pasidavėj, tu dar kažką, tu mastai galvoja, gal tai tiesa. Suprantat? Ne taip paprasta, kaip galvoju. Taip, žinai, čia. Aš net manau, kad tie visi komandiniai tokie, ten projektai, pilotiniai, tai aš manau, kad ten visgi to pačio maždaug lygio, ne, samoningumo, kompetencijų žmonės, ir kurie viens kitam ten tipo palaiko, bet proveržio nebus. Vis tiek bus toks, augimas toks,
kažkoks natūralus progresas, aš kalbu, proveržia, laiptuką kitą, pasikeitis, viskas, aš jau ne tas, kuris buvo vakar. Čia vis tiek toks, mes sakom, bendraminčių, ne? Kas yra bendramintis? Tos, kuris masto kaip aš. Aišku, kartu taip, nu vis tiek mes ne klonai, atitinkamai kažkas biškį daugiau supranta, jūs daugiau, jūs jam hop, jam insightas, jam wow, geras, nu ir mes taip augom, viskas čia okei. Okay. Bet aš jums dar giliau, ne? Bendraminčiai masto kaip aš, o man nereik bendraminčių reikia. Man reikia ne bendraminčių tokioje aukščiau, jeigu aš noriu padaryti proveržį. Bendraminčiai tokie kaip aš, ką man reikalingi? Nu jie tokie patys kaip aš. Nu, grubiai, supratot, ne? Aš noriu danešti. Gerai, Evgenijau, aš prisiminiau, kad tu užsiminėjai, jog Alliansium knygos negalima įsigyti. Galima. Nu, galima įsigyti, jeigu įsigysi narystę. Taip. Ir šiandien turim labai smagų pasiūlymą. Taip. Turim metinę narystę, yra 199, šiandien yra 149 ir dar padovanosim tavo knygą. Taip, paskutinė, jo? Taip, taip. Mane taip laužė padaryti tokią kainą ten kažkokią, ne, jokingą. Kai tiek yra darbo įdėtai, kad čia ne populistika, nei ką, čia, nu, tiesiog jokių išvedžiojimų istorijų nieko. Tik grinai, čia jeigu aš dar prie kiekvieno duočiau 2-3 istorijas, kaip tai veikia, tai ne būtų 500 puslapių. Tai manau, galbūt, kas vas įsigys visi, gal padarysiu kažkokius tokius, nu, lengvus mokymus, paaiškinsiu tas temas visas. Supranta, tai va čia vėliau kažkada bus, bet jums reikia perskaityti ją, papraktikuotis ir susidūrus su kažkokiais neiškumais, tada jums bus kaip užduoti man klausimas. Ne čia yra mokymai, knygai čia yra mokymai. Čia yra kosmosas. Astiu, įdėk visas pliuškės, fiškės, ką jie gauna per tos metus. Nepamirškite, 149, Alliansium knyga, mano knyga, ir dar čia 12 mėnesių Alliansium ekosistemoje, tarp žmonių pamokos, lektorius kėdės, mentoriai, mes dar dar keičiam visą ir puslapį keisim, taps platformą, bus visi Lietuvos lektoriai, bus apsas, bus visi šitie dalykai. Čia bus visiškai nukio tokia, mes darom proveržį. Tai jūs galite būti čia. Todėl pirmin spaudžiat, prisijungiat ir va taip. Kiekvieną savaitę mes susitinkam, diskutuojam, jūs gaunat insightus, gaunat informaciją ir augat, progresuojat, gerinat savo gyvenimą. Plius tarp tokių pačių, kažkas mažesnis, kažkas didesnis, nu, tie, kurie nori to pačio. Astiu, gal yra klausimų kokių? Oi, net šiltą pasidarė, taip smagu, net kaip papasakai, net kitą kartą būni viduje net susimiršti, kiek visko yra, kiek nuostabių dalykų čia yra. Tai klausimų turime, pastebėjimų, kad stabiliai neišeina žmonėm, kad kyla energija dėl augimo. Aš jau, žinok, juda, žinok, vis tiek tas. Arba tu jį laikyk, žinok, ir kalbėk, aš nežinau, visi kalnierių gal, žinok. Jo, laikyk kažkaip jį. Gerai, turim tokį klausimą. Kaip įveikti savo baimę dėl ateities? Dabar gerai, aš jau buvo. Baimė dėl ateities? Žiūrėkite. Toj pačioj mano naujoj knygoj ir taip pat mokymuose, tiesiog knyga yra sausa, ten popierius ir jūs galite save tik pa jūs patestuoti. Aišku, man sako, buvo iššūkis ją parašyti, nes nu kaip aprašyti taip, gali tris knygas parašyti apie šitą su pavyzdžiais, bet to pačiu sako, tai nebusgi o tokia knyga, ne, ir teko nu, išdėsyti trumpai, kad patestuoti, bet tai yra mokymuose, savigdos ABC. Yra tris tipai žmonių. Ateitystai, dabartystai, praeitystai. Ką tai reiškia? Kaip patikrinti? Ten, kuris daugiausiai džiugina. Dabar aš nelyginu. Vis iš kart klausiu, o kokiu būkit geriau? Savimi būt reikia. Todėl, faktas, nu, šiaip didelė labai tikimybė, kad šitą klausimą uždavė žmogus, yra, pavyzdžiui, praeitistas. Nes kuo toliau nuo ateities, to saugiau. Atitinkamai, nu, vat, prisiminimai, kaip buvo gerai, kiek visko padaryta, jo, čia viskas ok, normalu, mes irgi realus. Nu, realiai mes tą ir darom. Ir todėl žmogus gyvena tą energiją, tą emociją, tą, vat, padariau, vat, kaip buvo vakar, gerai, kaip užvakar, kokie mes padarėm projektai, kokie nors ten. Čia, bet čia prisila praeitimį. Kodėl? Pripratęs taip mąstyti, pripratęs taip gyventi. Ar tai blogai? Ne.
Bet gali būti taip, kad gazdina ateitys, nes ne treniruoji savo psichikos, savo organizmo, jo, gyventi nežinomybėj. Ateitysgi nežinoma. Mane jinai, aš nuo jos kaifuoju. O kas ten bus, o kas dar, o kas dar, o kas... Aš kaifuoju, kodėl? Nes aš taip, nu, pripratau gyventi. Praeitys man įdomi, dabartys, nu, taip, minimaliai. Ir todėl, kai aš sakau, aš savo knygų neskaitau, ne, kodėl? Nes man praeitys, ne, viskas, jinai jau parašyta, tai ką man jinai, aš jau penktą rašau. Suprantat, mane ateitys domina. Ir galima tai išlavinti. O kaip tai išlavinti, draugai, jeigu jūs nežinote, kad žmonės būna trijų tipų? Ir taip aš, kaip metodologas, kaip ta žmogus, kuris visą tai praeidinėja ir apie save ir paskui pertikiu, tai mokymuose, pasako, atsakau klausimus, ateina tai aliansiumo ekosistemą, įsigijate emocijų BC, savigdos BC, santykių BC, vers, jūs gaunate visą žinių bagažą, mokyklos at nereikia, išskyrus skaityti, rašyti. Ir va šitą viską gauti, aš manau, kad vaikai daug didesnį rezultatą pasiektų gyvenime. Absoliučiai, nu, būtų ekstra. Nes visų to, kad ten duoda, nereikia. Jok bendras įsilavinimas, nu čia absurdas visiškai. Mūsų greičiais, koks ten tas įsilavinimas? Per 3 mėnesius gali išmokti bet ką. Bet nemoki komunikuoti, nepažįsti savęs, nevaldai emocinio intelekto, nesupranti savo stiprių blogų savybių ir nemoki savęs keisti. Va, ko reikia šiame pasaulyje. O ne istorijas, kada kur ten koks Stalinas su Leninu ir ką nors dar, ta prasme. Ir daug visokių nesamų. Todėl sakau, galimas, o aš sakau dar tiesiog klausimą, kad galimas variantas, kad žmogus nekaifuoja, nesidžiaugia ateitimi, atitinkamai gazdina, dabartimi galbūt irgi, ne, va čia minutę, jo, nelabai moka gyventi, atitinkamai gyvena praeitimi. Sunku. Tap kitko, mane užvidė ant tai, kad aš turiu ugdyti savo tas kitas pusės. Ir man reikia, aš mokinuosiu labai būti čia ir dabar, labai sunkiai man. O su praeitimi praktiškai nedirbau. Ir dabar vat, nuo šiandien nusprendžiu, kad man reikia ir praeitį žiūrėti. Tai vat, padarysiu šiandien vakare pirmą žingsnį, prasatastosiu save su savo knygą pačią. Nes mes turim būti visapusiški, mes neturim kaip aš ten, beik nuo praeities. Ir mano praeities nuostabi, nu aš kiek visko padarius. Bet aš apie ją kažkodėl tai nekaifuoju. O reikia, kad tai realu. Aš galiu gauti energijos ir iš tenai. Šiandien čia ir dabar, tai yra dabartistas, ne? Aš irgi turiu kaifuoti. O aš visą ten. Visą laiką ten, ne? A kiti būna praeity. O reikia visuose gyventi. Todėl, jo, geras klausimas. Jo, super, reikės tikrai mokintis. Važiuojam toliau. Gerai, Evgenijau, dar matau vieną klausimą. O jeigu daug tikslų, idėjų, noro aukti, bet nėra energijos imti tiem veiksmams? Nu jo, čia tas, kaip sako, ne, žmonės, kaip aš sakau, juokavime čia, iš Kauno tas visas, kad pas mus viskas būtų, bet mūsų už tai nieko nebūtų. Tai čia toks, kaip juokelis, bet iš tikrųjų, žmonės dažnai nori turėti, o nedaryti. Jie nori turėti, bet nemokėti. Nu, mokėti kainą, bet ir mokėti tai daryti, ne? Ir tai ne tai, kad žmogus nusprendė būti tokiu blogu, kaip ir žmogus, kuris uždavė šį klausimą. Tiesiog, nu, taip yra. Yra svajonės, yra tikslai viską, bet nesu tas, kuris dėl to moka dirbti, kuris ugdė ir ugdo savo discipliną, savo valią. Nesu toks. Tai yra noru turiu, daryti nenoriu. Nu, pateisinu, kad nėra energijos. O kas tai energija? Kaip jinai įsivaizduojate? Energija atsirado tik tai darant. Ko daugiau darot, to daugiau energijos. Ko mažiau darot, to mažiau energijos. Nu, jeigu jūs mėgosit 14 valandų, atsikelsit sudaužyti, ne? O jeigu jūs kažką darysit, nežinau, polisiausit, keliausit, važinėsit jūs į dviračių, tai darysit, kas jums patinka, jūs nenorit, kad tai liautųsi, kad tai sustotų. Tai ir logiškai, tik darant. Galima sakyti, aš nežinau, kaip vadinasi tas toksai mahavik, o tai gal Astijos pasakys kaip inžinierius, mahavik, jo yra, kur jums reikia išsukti tokį kaip smagratį ar kažkaip, ne, kuris va, turi inerciją suktis, jums reikia išsukti ir tada jis sukasi automatiškai, kaip vadinasi lietuviškai. Nežinau, kaip vadinas, bet tu puikiai pasakė inercija jo. Tiesiog. Jo, inercijos toks, sakykime, jo, inercijos dėsnis. Jo, jūs turite įsivažiuoti, tada jums reikia mažiau pastangų. Čia kaip automobiliu, ne, arba lėktuvų. Jo, pakilti jam reikia, ten sunaudoja, ten degalų tiek, kad nu, nuskris gal reikia 1000 kilų. Tik pakilimui vienam, o pakilimas, tai nežinau, 5 kilometrų. Va taip ir žmogu. Todėl jums reikia tiesiog išsukti tokį tą inerciją.
Ir tada kiekvieną dieną, suprantat, čia kaip ir, o, jeigu turit viršsvorį, jums reikia labai stipriai art, kad, nu, tarkim, grįžti kažkokią tai, nu, pirminę tą formą, kokią jūs turėjot. Bet jeigu jūs turit vat, gerą kūną, gerą, jums reikia tik tai ten nueiti ten 2-3 kartus į savaitę kažkokį sportą ir jūs palaikysite tai, tai yra inercija. Tai gali liesti tikslus. Jo, tai galima knygą atsisėsti, tarkim, nežinau, turėsiu, man su šia knyga tai panašiai buvo. Jo, bet aš galiu knygą rašyti, tarkim, ten kiekvieną vakarą 15 minučių, kaip pavyzdys, arba ten kiekvieną sekmadienį 3 valandas, jo, galiu. O galiu, jeigu pasine kontraktą su leidykla, nu, kad aš turiu priduoti, galiu gruodžio ten 30 dieną visą knygą parašyti, ne, suprantat, galia metų. Nu, tai va čia ir yra, o jūs turite po truputuką. Po truputuką. Hmm. Jo. Gerai, yra klausimų, aš tai gal perėsiu kažkokias metodikas duosiu, kaip vat, visgi, kaip visgi, ne, niekada nesustoti. Turim klausimų, bet galima eiti prie metodikų, tai tiesiog galia užduosim. Ne, ne, geriau dabar, žinau, nes man aš daugiau suprasiu auditoriją ir galėsiu tiksliau duoti. Gerai, Deividas klausia, kaip priversti save daryti tai, ką esi sugalvojęs į ateitį. Turi įsigijęs emociją ABC ir negali pabaigti mokymų, neranda laiko. Nors jau pusė praėjęs ir jaučia didelį rezultatą tų mokymų. Tačiau neranda laiko, kada juos pabaigti. Ok, gerai, gerai, geras klausimas. Nu, tai čia metodika. Aš pabandysiu sukurti kažkokius pasiruoškį tušinuką. Aš manau, kad kažką gero tokio pagimdysiu. Manau, bus kažkas įdomaus. Kas man veikia, ne, ar kas aplinkoje mano. Gerai, dar koks klausimas. Čia gal ne klausimas, tiesiog dalinasi, jog sunku išjudinti tingulį, žino, kad kai padaro kažką, ateina palaima, bet vat, nėra tos energijos pajudėti. Supratau, gerai, gerai, ok. Indrė dar dalinas, jog sunku priimti iššūkius, kai nieks nepalaiko, bet viduje jaučia, jog labai nori. Ok, supratau, gerai. Gerai, pažiūrim tada taip, pažiūrim kartu ir suformuojam ir galit patarti, galit pakomentuoti, nes aš dabar tai aš nesudaręs, tai neskaitau, o dabar vat, bandysiu suvokti, kas būtų naudingiausia žmogui, jeigu jis nori niekada nesustoti, jeigu jis nori progresuoti ir pasiekti, sakykime, vat, tokių paprastų net dalykų, pabaigti mokymus, sakykime, jo, pasiryšti kažkokiam naujam dalykui, ne. Reiškia, aš visgi manau, kad pirmiausia, rašykitės, nu, tai bus metodika. Ne, jeigu jūs per šitą filtrą mąstysite, jūs tikrai nu, pasieksite daug daugiau. Tai pirmiausia, vis tiek reikia pradėti nuo svajonės. Nesuprantat, ne, nu, gyvenimas be tikslo, kelias be tikslo, jis nu, neįmanoma. Ne? Tai tada nėra energijos, tada eisiu kaip tu energiją, nu, tai eisiu jogą užsiimsiu, ar ten, nežinau, joko jogą, ar kokią, ne, bet nu, o kam? Tiesiog pas jūs gerai, nu, tai yra toks, kaip, nežinau, kaip ten, į tuščią kiberą pilą, ne, ar ten samtį, kaip jis. Nu ir išbėgs ir vėl ir reikės vėl pildytis, ne? Bet jeigu jūs turite svajonę arba tikslą, jo, tokį kur, tada atsiranda prasmė, tos energijos, metodikų, mokymų, atsiranda prasmė. Dabar, nu, atrodo paprasta. Tai jūs sakote, tai mes gydo to ar čia sėdėm, arba mokymus įsigėm, arba aliancijų mokio sistemą esat, ne? Visiškai gerai. Bet dabar einam prie metodikos. O kas padeda pasiekti tikslus? Kas padeda išlaikyti energijos? Jo, ta vat visa. Kas? Tiksą turit, svajonę turit. Instrumentų resursų, tai energijai, tai valiai ugdyti, disciplina yra. Dabar kas svarbiausia? Svarbiausia yra, prieš ką tu tai deklaruoji. Prašot, antras punktas – deklaracija. Pažadas. Kas bus su tavim, jeigu tu to nepadarysi? Suprantat? Tai yra deklaracija. Paaiškinsiu. Aš žmogus žodžio ir to pakanka, kad aš padaryčiau, ką pasakiau. Ne visi žmonės žodžio. Ir jie nėra blogi. Tiesiog taip jų gyvenime nereikėjo atsakyti, kaip ten žodžius. Ne? Tai tiesiog, to užtenka. Ir todėl aš deklaruoju ir laikausi. Man nereikia nieko rašytis, prisimi nieko. Aš deklaruoju, nu, aišku, būna pamirštų, bet ten, nežinau, kartą metus kanus. Buvo čia nesinojo pamiršęs kažką, ne, irgi buvo keista, kad pamiršau. Bet iš esmės tai yra deklaracija. Ko jūs rizikuojat? Įvairių deklaracijų būna. Susilažinti. Tinka. Susilažinti iš pinigų. Dar geriau. Jeigu, aišku, idealu, nu, man taip idealu, nes aš nesilažinu, mane tai kažkaip. Bet va tu, pažiūrėjau, žodis. Prieš save jūs galite visą pateisinti. Bet tai turi būti prieš kažką kitą. Man lengviau, nes aš turiu auditoriją, aš turiu komandą,
aš turiu partnerius, ne, mokinius, draugus turiu. Ir jeigu aš pasakau, nu, aš turiu padaryti. Su savim pačiu aš. Aš savo pameluoju. Sako, eisiu rytoj treniruotę, nenueinu. Sako, poryt tikrai nenueinu. Sau. Bet jeigu sutarčiau su draugu, aš nueisiu. Nes tai yra deklaracija, pažadas. Aš nueisiu, aš negaliu pavės žmogus. Nors aš galėčiau, bet aš negaliu. Jis turi surasti va tokį trigerį pas save. Surasti. Aš suradau. Pasakyti ir padaryti. Jeigu jūs tokios deklaracijos, tokio trigerio pas save nerasite, nu kaip jūs daryti? Kaip, o kam? Tai rytoj, poryt, kada nors. Nu ką? Gali visi norintys čia į komentarą, ką nors pasižadėti. Taip, viešai. Mes įsisaugusim ir po mėnesio išryškinsim. Nu, parašykit, aš pabaigsiu emocijų BC. Ten iki ten, nežinau, 25 dienos. Hop, hop. Taip. Mes, kas visi, kas aliansium nariai, mes su jumis įsisieksim ir paklausim. Kas ne, nu mes negalėsim, neturim teisę jūsų gyvenimą, bet kaip, matot, kas yra aliansium ekosistema, kodėl jinai yra. Aš prie to esu nuvesiu prie šitus jūsų dalykus, nes visus jūs juos gauna čia, nes vieninė kariai. Save patį apgauti, nu, apgauti, net neapgauti, pateisinį, blogas oras, ten notai, karitoj, paryt, nieko čia tokio. O prieš kitus? Gėda, nemalonu. Taip, yra aišku talentų, kurie meloja, žada, net neraudonuoja. Tieškia, šitas trigeris jiems netinkamas. Jie turi iškoti kažkokią tai skausmingą trigerį. Man skausmingas trigeris, nesilaikyti žodžio, man jis skausmingesnis negu daug kas. Nežinau, man skausmingiausias. Suprantat? Todėl suraskit. Tai yra deklaracija, man pasinuoti deklaracija savo. Nu, ne savo, kažkam kitam viešai, jo? Kažkam gal savo, kažkam finansinė, susitarimas, nežinau, kažką dėl to netekti. Kas yra deklaracija, pasakysiu, ką tai reiškia? Tai yra rizika kažko netekti. Nu, man pasitikėjimo manimi. Man to užtenka kriterijus, kad aš laikyčiausi žodžiu. Nu, padaryčiau, ką pažadu. Gerai, Vytautai. Okei. Okay. Nu, nes labai nesunkus pažadas. Ką nors stipresnio, gal ką. Ot, gudrūtis. Nu, gerai, gerai. Wow, Indrė, super. Iki rugsėjo 12. Nu, biškai taip ilgoka. Bet, nu, okei, okay, vis tiek gerai. Per mėnesį gerai. Super. Liuks. Grįžti spartuoti. Inga, reikia parašyti. Nu, kada? Taip. Grįžti spartuoti. Tai čia ne deklaracija. Čia tiesiog, nu, reikėtų. Kada? Kada jūs ateisite į treniruotę pirmą? Nusipirsiu dabar nemintą. Ir tada, kadangi jūs aliansime, su jumis parašys žinutę arba pasuks ar kažkas sakys, jo pradės spartuoti. Va, ką turi daryti aplinka. Bet tai labai daug ko nepatinka, kritikuoja viską, bet vat, žiūrėkit, visi kas parašėt, o jeigu jums likus dieną iki pažado ir jūs žinote, kad jūs skambins ir skambina, kaip jūs jaučiatės? Atmetat neskambūti ir greit padarot, nuperkat abonement, sako, jo, nupirkau šiandien, kaip tik, vat norėjau. Jo, bet tai yra gerai, tai ir veikia, taip ištiniruos jūsų, va, ne jų čia. Aš nekinčiu, žinot, aš vat nekinčiu, kada mane mokina. Nu, žinot atėjom, ir jūs nemėgstat. Bet jūs mėgstat mokintis. Tai tas pats veikia mūsų. Mes žmonės priešinamas prievartai, priešinamas, kada mūsų verčia daryti, ką mes nenori, bet mes turim ištiniruoti vidinę jo, discipliną valią. Ir tada jūs va taip ištiniruojat, ir kada jūs sakot, aš jausiu šudinai, kaip čia Deividas parašė, kai man ten skaimės, aš nesilaikau žodžių. Yra žmonės, kurie, aš turiu, nu yra gyvenimės na keletą žmonių likę, kur tiesiog gali 50 kartų žodį rytoj. Visiškai ramiai ir save absoliučiai pateisina. Čia problema, kai ne su jais, su manim, kad aš su jais dirbu. Jo, suprantu. Rytoj. Rytoj. 3 mėnesiai rytoj. Vat tiesiog, vat. Bet čia mano problema, be abejo. Bet jeigu žmogus ateitų, įsivaizduokit. Tokia, tai jisai nieko nerizikuoja. Nu, tai yra, jis rizikuojate, negaut pinigų, negaut klientų daugiau, nes o taip yra niekas ir neperkomendos, bet jam tai neskaudu. Suprantat? Tai, nu, ne, žmogus gal nesuvokia, kad taip gali būti blogai. Nesvarbu, jam neskauda, jam tai netrigeris. O jūs turite surast savo trigerį, aš daviau nuo savęs, aš negaliu įlysti jums į galvą. Jūs turite surast savo
triggeris, savo metodiką. Kaip jūs save pušinsit? Savaime. Suprantat, kiti sugeba ten, nežinau, atsispaudimus daryti, ant krosus bėgiuoti, ne, nu, tave, sakykime, baudžiu už, už tą nepadarimą, ne? Bet, nu, ieškokit savo. Astijau, jeigu klausimų yra užduok, ir tada mes žiūrėsime, kas toliau čia gausios pas mus. Turim vieną labai rimtą pažadą. Vytautas pažada mesti blogą įprotį. Bus sunku susiekti tave, Vytautai, bet paklausim. Gerai, geras pažadas, super. Labai geras, super. Jo, jėga, prakyt blogis. Gal ir skanu, bet blogis, tai super. Tiesiog, žiūrėk, Vytautai, aš pasakysiu, kaip dirba tas. Mūsų protas ir sąmonė, kada mes duodam tvirtą ketinimą, ir aišku, tikslą, niekada neberūkyti, niekada nerūkyti, jis pradeda ieškoti atsakymą, gal paskaityti tą knygą, po kurios ten perskaitė visi metai, gal pažiūrėti kažkokius, jo, pradeda, ir reikia tą daryti. Nes dar trigeris nesuformuotas, suprantat. Tada po trigerio, kaip jūs gyvenate, jūs pusit kaifą. Ašgi kodėl, žiūrėkite, tai yra dvi pusės medalio, ne? Pirmas, tai man bus skauda, jeigu aš nepadarysiu. Bet tuo pačiu, kai aš jeigu padarysiu, tai yra didžiulis malonumas man. Nes aš, ja, suprant, pasakiau, padariau, nu ar ten laikausi žodžiu, ar ten šaunuolis, man, aš kitoks, didesnis tapau. Protas pasąmonė, mūsų organizmas nori jausis gerai, atitinkamai, nu, užtikrinti aukščiau už kitus, visi nori būti alfa, čia nereikia pasakoti, kad čia kažkai, visi nori būti, tiesiog, nu, genetika tokia. Niekas nenori būti beta, tiesiog, nu, kaip kam pavyksta. Tai vat, ir todėl, kaip saka, nedaryt skaudą, padarau kaifas. Mes turkyt, bus kiti dalykai, bus daug lengvesni, nes bus didžiulis pasitikėjimas savimi, didžiulis malonumas to, kad padarėjai ir kad nu, neišdavė savęs, nes čia iki savegi išduodam, ne kažką kitą. Bet tada viskas kita dar lengviau seksis. Astiu. Ačiū, Evgenijau, už puikius patarimus. Gerai. Taip, tai vis dar nariai dalinasi pažadais. Labai gerai. Mes visus, apžiūrėk, aš visus prisiminsiu. Pats paskambins, sakysiu. Taip. Tai kažkokių konkrečių klausimų daugiau nematau. Gerai, tada aš einu toliau, gerai? Taip. Taip, gerai, kas dar gali būti svarbu? Pažiūrėjom, jo, tai svajonė, kur aš einu, būtinai čia. Nu, sakau, aš nepretenduoju absoliučią tiesą, bet na, tai neįtikėtinai veikia ir aš nu, su žmonėmis irgi matau, kad antras tai yra deklaracija, kaip aš save bausiu, nu, galit ir kaip save džiuginsiu, bet čia iš esmės deklaracija reikia tą svarbiausia surasti, savo vatą, kur aš negaliu pavest savęs pačiu. Taip, kas dar svarbu? Trečias, man ateina, aišku, kad tai yra aplinka. Suprantat, ne, jeigu jūs, nežinau, odlaus klube leisit vakarus, pradėsit gertalų ir ten būsit gurmanų ar ten kas nors, ne, tai reiškia aplinka. Tai reiškia labai svarbu tą rinkti aplinką, atrinkti aplinką, būti toje aplinkoje. Beje, gerai pliusas toks, kad jums nebūtinai gyvai būti toje aplinkoje. Ir aš nekalbu apie aliancijų, ne, nes čia laivas, čia mes visi tokie patys, ne, ne, turime, kad tai gali būti knyga. Tai gali būti filmai, tai gali būti autoritėtai kažkokie žmonės, ne, kurių jūs nepažįstat, niekada nesipažinsit, ten gyvai nematėt, bet tiesiog jie imponuoja jums jų poligiai, jų rezultatai gyvenime. Tai yra tinkama, į ką jūs norėtum, sakykime, būti panašus. Jo, tai ta irgi aplinka, jinai galvoja aplinka. Jo, jūs gi su aliancijimu nemėgat lovoj, ne, bet jūs galvoja, ką mes galvojam, ką mes darom, ko mes siekiam, kokius mes suvokimus. Gyvi susitikimai, ten online, offline susitikimai, o įdomi, šitas tokį klausimą uždavau, pas mane tą patį problemą, jis panašus, su šitu susipažinau, su šitu va gal projektą padarysiu. Tai yra aplinka. Aplinka. Suprantat, aplinka kažkur tai, nu, aplinka, tie žmonės jie kažkur eina. Jo, ta hebra, kažkur neina. Negaliai ten, kur jūs norite atsidurti irgi norite kartu, galit ne ten. Vot jums reikia taip atrinkti aplinką. Tai trečias, tai yra aplinka. Okay. Taip, Teresa klausia, o kaip išgauti pažadą, kurį tikrai ištesėsi? Nes, oi, pabėgo tiek komentarų. Nes nori pažadėti, bet vidus dvejoja. Ar tai reiškia, kad tai nėra svarbu? Nežinau, labai toks platus klausimas. Pabandau dabar jo, suprast, ta prasme, kad nori pažadėti kažką padaryti, bet dviejų ir nežadį, nes galvoju, kad nepavyks. Tai čia aš manau, ne problema, kad tu dviejoji, tiesiog
kaip čia sakyti, skausmas, kad tą projektą nepadarysi, yra didesnis negu pažadas. Todėl, nu, suprantat, ne, kad, nu, suprantat, jau, kad mesgi visada bėgam nuo to didžiausio skausmo. Ir kartais, kai sako ten, man trūksta pinigų, bet gyvenimas su mažu kiekiu uždarbio pinigų yra ne toks skausmingas, negu dabar eiti ten mokintis arba lipti karjeros laiptais, nes yra sunku, rizika, konkurencija, ne, tai yra geriau aš susipaprastinsiu, nes taip man daugiau laimės, man taip patogiau, negu lipti, nors skundžiuosi. Ir turiu, čia man daugiau panašiai šis situacija. Čia tas svarbu, nesvarbu, arti, bet iš esmės būti be to pažado ar be to kažko yra daugiau laimės ir geriau įtiesi, negu ir va čia, tą, ką aš pasakiau, visos metodikos, jos neveiks, nes čia yra valia ir disciplina. Ir va žmonės sako, tai galima viską taip save į tokį pakeis, kur tu ten savaime visur būsi sėkmingas, disciplinuotas, laimy, taip, 99 turbūt. Mes tokie, kaip, mes iš tikrųjų kaip robotukai, ne, mes elgimas kaip, jo, iš vakaro dienos tęsiam savo tos poreikius, bet yra egzistuoja valia disciplina. Vat jūs niekam nepažadėjote, o reikia eiti į sporto klubą. Ir iki keltų užpakalį raiti, arba ten atrašyti, arba mokintis, arba tiesiog egzistuoja gyvenime valia. Ir vat reikia ją panaudoti. Ir būna kartais klausia, kaip čia su savimi, kaip save pakeisti tokį, kuris vat darytų tai, sako, nekaip, kaip nekaip. A vat reikės per tą nenoriu, per tą negaliu. Ir galbūt čia situacija tokia, kad kiek neanalizuoti, ar dėl to, kad man čia nesvarbu, ar dėl to, kad ne mano tikslas, ar čia ne man duota, ar čia paimti ir padaryti. Vat paimti ir padaryti. Ir viskas. Asti. Ačiū, Evgenijau. Teresa, pirmadienį susirinkime lauksim tavo komentaro, ar pavyko pasižadėti ir padaryti. Taip, liuks. Gerai, Marius sako, mano jau geriausia nežadėti, nes yra jeigu nesistikinęs, jog padarysi. Mano, jog vyras turi visada atsakyti už žodį. Ir tai jam asmeniškai yra svarbiausia gyvenime. Bet žiūrėk, kaip įdomu. Čia visiškai susijęs su ta pradžia, ką aš pasakau. Jeigu žadėti tik tai, ką tu gali padaryti laisvai, kaip tu auksi, tu kartuosi tą patį, ką visada darei. A būtent tas vat pažadas, ta rizika, deklaracija, tai yra nauja, kuri tave išves į kitą visiškai. Jo savęs pačio, kaip asmenybės lygį, tavo rezultatų. Ir todėl, vat tai yra klausimas. Arba nesakau, kad būtina tai daryti. Bet aš sakau, kas laukia, jeigu darysi tą, ką tikrai užtikrintai gali padaryti. Tai kas čia? Tai čia tas pats, kas vakar. O mes kalbame apie proveržį, mes kalbame apie augimą. Ir todėl visada rizika yra. Ir pažadėti. Ko mes bijom? Ar mums sunku pažadėti tą, ką aš galiu padaryti? Nežinau. Ten. Nu vežė vaikus su darželiu. Tai pažadu. Tai vežu jau 10 metų. Oi, nu ne 10. 3 metus vežiuoju kiekvieną rytą. Ta prasme, ne? Todėl čia visiškai kitoks klausimas. Permastykit, pagalvokit. Astim? Inesa klausė, jeigu esi išaugusi, ar aplinka tave gali įtakoti? Neaugti? Gal aš suprantu... Ar saugo žmogus? Ne, aš suprantu gal taip, kad ar įmanoma taip suformuoti savo asmenybę, išaugti į tokį lygį, kad tavęs nebeįtakotų aplinka. Ne, ne, neįmanoma. Aš žinau, 100%, 1000000%. Aš nesilpnas žmogus, mane tokie silpni žmonės gali įtakoti, jūs nevizduoju. Net neįtakodami buvime, tiesiog vat, būni ir pas tave keičiasi mąstymas. Aš savianalizė turbūt giliau mažai ko susijama. Jo, turbūt, iš žmonių. Iš 100000000 turbūt. Ir mano protas tą išneša, kas svarbu, mas ne toks protas, smegenis, išneša jos. Aš jau sakau, kad realiai, tiesiog, tu pabūni 3 dienas tarp kažkokių žmonių, kurie, nu, tiesiog, jie net nieko, jie malonus, geri viskas, kai ir tau pradeda atėti tokios mintys, kur aš būnu šokė, kodėl aš apie tai galvoju. Va to, taip įtako aplinka. Ir tarp kitų, ne tik žmogus, tai yra vietovė, daiktai, visa ta energija, visa ta aplinka. Ar čia susiję, aš prisiminiau kažkodėl, va taip būna, kažkokią dainą prisimeni ir ten niuniuoji, kažkur išgirdai, ir kaip jinai ten įlendai tą galvą? Ne, nežinau, ne taip, tiesiog ateina kažkokia mintis, kuri, noras mintis, kur, nu sakykime, ne,
Vat, toks esi koks nors ten, nežinau, nu, vat, pavyzdžiui, imam paprastą tokį vat, dalyką. Vat, esi miestėtis. Esi miestėtis, ten aktyvus, viskas ok, geičiu, tiek darbų, tikslų, taip toliau. Ir nuvažiuoju į kaimą palsėti, 3-4 dienom. Ir kokio po 3 dienos. Sakai, klausyk, taip gamta, taip kaimas, gal tokio kokio sodyba, atvažiuoji, žolį nupjauni, pabūni. Pagal nadė, tu pradė, kodėl tu tapėt galvoji? Tu grįžti į miestą, o tėvė, mano, ką aš ten pjausiu, man tiek reikia pasaulyje visko padaryti, va kaip įtakoja aplinką. Ačiū, Evgenijom. Taip, ok, tai pažadus, kas aliansium nariai, visus išsaugusim ir prasičekinsim. Taip, Audrius dar pasižadėjo. Sutvirtinti kūną. Iki gruodžio 28. Su O. Gerai būtų dar kilogramus pažymėti. Tas kaip būtų. Pažymėti. Ir tada labai gerai. Iki gruodžio 28, va, iš vis gerai. Tai labai liuks. Labai liuks. Taip, taip, taip. Labai. Reikia labai svarbu skaičiai, ne? Reiškia, aš numesiu ten 10 kilogramų. Tada stebi progresą. Nesupranta, kad 27 gruodžio, jeigu būsite 10 kilogramų, per dieną nenumesi. Reiškia, reikia žinoti. Aha, 5 mėnesiai, 2 kilogramų 5 mėnesiai. 200 gramų per savaitę. Ir viskas. Ir varai. Taip, tai Audrius papildė. Nu, 8-8, va, tai prašau. Tai va, dalini iš 5 mėnesių, nu, tai va, beveik 10. Dalini ten ir... Puiku, matau, na, sukonspektuota būtent šito tavo metodiką, ką pasidalinai. Labai gerai. Tai va, taip. Labai puikiai parašė. Taip. Ir va, žiūrėkit, dabar kas yra, kas, pertrauksiu biškį tave, gerai, užbaigsiu. Matot, labai gerai, va, kasimai, kad parašiai, matot, draugai, ne, pradėti svajonės tikslo. Mes, dažnai žmonės neturi svajonių tikslo, nes užniždyti aplinkos. Darželio, mokyklos, ten aplinkos. Ir sako, ką čia tu svajoji, va, savaitgalis, darbas, viskas. Tam reikia mokymų ir metodikų, tam reikia aplinkos. Tai yra aliansiumė. Nes jūs čia ne vieni. Čia nėra taip, jūs prieš mane vieną, ne, sakykime, o čia deklaracija, pažadas, nu, mes čia išgaudysim jūs greit. Paskui jūs kitus gaudysit, ne, jūs galite patikrinti, nu, gerai, prasme, nu, draugiškai, bet turime, kad, nu, tai yra gerai, reiškia, jau jums bus gėda, taip, ašgi parašiau tada, ir jūs tai greuš, tas, kas greuš, vers jūs veikti. Toliau, jo, jis surasi savo tą trigerį, kuris greuštų jūs. Ir trečias aplinka, vėl aliansiumas, ką reiškia aplinka, nu, tai čia tokie patys, kurie auga, taip pat, netobuly, tobulėjantis. Neprotingi, bet protingėjantis ir taip toliau. Astiu? Tai nieko, aš tiesiog norėjau pasakyti, kad labai puikus buvo live su puikiais metodais tavo. Labai tau ačiū, kad pasidalinai. Aš tikiuosi... Tik naudokitės. Taip. Labai paprastai, labai aiškiai perduota žinutė. Dar apibendrinom viskas, ko reikia, surašyta. Taip. Ir apie nuolaidą. Dovanos, nuolaida, prašau, prisijungti prie mūsų, taigi mes augam, paskui prisijungs jūsų kažkokie aplinko žmonės, jo, šeimos nariai, nu, taigi tai smagu, tobulėjimo sistema, visi lektoriai pas mus kiek, jau 50 lektorių, ne, yra, įsivaizduokit, jums nereikia niekur blūdinti ieškoti, atėnat pas vieną pažiūrį, žinio, kitų, reikia irgi ieškoti, mes visi skirtingi, aš irgi ne visiems tinku. Tai va, viskas, draugai, nuo manęs tiek, buvo smagu, labai buvo aktyvus, ačiū labai. Naudokitės, dalinkitės, perdukit kitiems, ateikite aliansiumą, lauksiu visų. Ačiū Astijau, aš atsisveikinu, nu, tu dar kažką nuo savęs, ok? Ačiū Evgenijau. Jo, gerą vakarą visiems, iki. Taip, tai kaip sakė Evgenijus, pasinaudokit specialių pasiūlymų, turime specialią nuolaidą narystėj metiniai, plus visi gaus naujausią Evgenijus knygą. Taip pat kiekvienas prisijungęs gauna aliansium knygą, aliansium knygos neįsigysite niekur. Čia yra taip pat autorinė Evgenijaus knyga apie šį projektą, apie tai, ką duoda, apie jo vertybės, kaip elgtis, kokia bus ateitis, jeigu vadovausitės šitom žiniom ir taip toliau ir taip toliau. Tai aš galiu tik tai dar pridurti, kad nėra geresnio laiko nei buvo vakar. Tai yra dabar, jeigu norite aukti tobulėti, kviečiame prisijungti. Komentaruose yra nuoroda, komentaruose yra daugybė aprašyta dalykų, ką gauna kiekvienas narys.
tai ir palaikymas, ir susitikimai, ir lektoriaus kėdės, ir įvairūs seminarai, ir žinios, ir bendruomenė, ir palaikymas. Ir kiekvienas tai galite padaryti. Indrė parašė klausimą, kiek dar laiko galios nuolaida. Tai nuolaida galios pirmiesiems trims įsigijusiems žmonėms. Taip, tai paskubėkit, griebkit nuolaidą. Ir ką, ačiū Jums visiems už gražų vakarą. Buvo nuostabus klausimai, džiaugiuosi Jūsų aktyvumu, kad randate laiko pabendrauti, pabūti. Matosi, kad tai yra Jums svarbu. Džiugu žinoti, kad ir Jums patinka tai, ką mes darome. Tai gražaus visiems vakaro ir iki pasimatymo kitose susitikimuose. Te.